Visą laiką susiduriu su problema, kada atsiverčiu Kino Pavasario lankstenuką. Ten daug tokių lentelių būna su valandom, filmais, taip toliau. Tai visada primena tokią didžiulę ruletę kino. Ant ko statyti nežinai iki galo, nes visko pažiūrėti žinai, kad nespėsi, tai turi pasirinkti filmus pagal kažkokius kriterijus, kurie tave vienai per kitai patraukia. Tai kad statymai nebūtų visiškai pralošti, tokia programa kaip festivalių favoritai, matyt, labai padeda apsidrausti. Vienas iš tokių filmų, kurių jau trailerį pasižiūrėjus atsiranda noras pasižiūrėti, tai yra Beprotiška meilė. Filmas pasakoja apie žymaus romantizmo epochos dramaturgo ir poeto Henriko von Kleisto gyvenimo etapą, kuriame jis pasiūlo vieną iš damų, Henrietai, vedusi moteriai su vaiku, kartu nusižudyti. Puikus vaidmenis, labai preciziška estetika, ir toks specifinis pasakojimo būdas, kuriame jausti ironiškos gaidelės. San Sebastiano kino festivaliu turiu ypatingų sentimentų, nes ten įvyko mano filmo Lašėjas premjera. Dėl to praeitų metų laimėtojas, aišku, buvo pirmas sąraše, kurį norėjosi pasižiūrėti. Ir filmas tikrai nenuvylė, nes magiška mergina laimėjusi festivalį kaip geriausias filmas ir kaip geriausia režisūra. Yra vis tik tai labai netikėtas ispaniško kino kontekste. Filme pasakoma istorija apie mirtinai sergančią mergaitę ir matematikos mokytoją tėvą jos, kuris bando išpildyti jos labai keistą norą – gauti japoniško komikso suknelį. Kadangi pradės darbą ir neturtingas, matematikas turi griebtis seksualinio šantažo. Ir būtent tada prasideda visa virtinė netikėta įvykių. Timbuktu man turbūt yra išskirtinės afrikietiško kino pavyzdys, nes nesimėgaujama egzotika, nors vaizdai iš tikrųjų labai gražus, dykuma, maži malio kaimeliai, bet filmas patraukia savo tokių multikultūrinių sankirtų kontekstu. Nes čia pat ganamos karvės, čia pat kažkas tai kalba mobiliuoju telefonu. Vienos iš karvių vardas netgi yra GPS'as. Tai būtent dėl tos karvės ir prasideda visa drama tame kaimelė. Pats pasakojimas yra apie džihado teroristų užgrobtą kaimą, kuriame jie įveda savo taisyklės. Draudžia muzikuoti, draudžia dėvėti atvirus drabužius moteriam, netgi draudžia žaisti futbolą. Filmas Frenkas turbūt atstovauja dabar festivalinio žiūrovo pamėgtą tokį žanrinį naujadarą – dramedy. Tai yra komedijos ir dramos derinys. Bet pats filmas padarytas tokiam gana tragikomiškam nepriklauso amerikietiško kino tradicijoje. Ir ką mažiausiai tikėsi sulaukti tokiam filme, tai Michael Fassbenderį, kuris net nerodo savo veidą, o visą filmą yra pasislėpęs po tokią didelę papiemašę kaukę, didžiulę galvą. Filmas dar ir įdomus tuo, kad yra tikra istorija. Filmo scenarių parašė to paties pavadinimo knygos autorius, žurnalistas Jonas Ronsonas, kuris savo laiku iš tikro buvo sukūręs 80-aisiais grupę su Frenku Sidebottomu ir panašu, kad tuo metu tai buvo neįlynis muzikinis projektas scenoje, roko scenoje. Taip kad filmas gali patikti ir mėgstantiems kelio filmus, mėgstantiems muzikinius ir be abejo tokius nepriklausomus filmus. Festivalių favoritų programa, matyt, gali išsklaidyti tokį mitą, kad festivaliniai kinai tai yra tokia apsiriboja temomis apie socialinius paribius, lėti filosofiniai filmai, labai estetizuoti filmai. Taip, be abejo, čia yra ir tokių, bet žanrinė paletė šitoj programoje yra labai plati. Ir žiūrovas, kuris netyčia užeis į kino teatrą ir pamatys Kino Pavasario plakatą, turi neišsigasti, gerai paieškoti tose lentelėse, tai kas jį gali patraukti, pažiūrėti anotacijas ir manau, kad gali kiekvienas atrasti savo įdomų filmą.